Pirmąjį 2018-2019 metų sezono užribį pradedame nuo turbūt bent jau tiesioginių transliacijų personalui labiausiai įsiminusio užribio. Kailas Weaveris pasirūpino, kad rungtynių rezultato skaičiukai kuriam laikui tiesiog dingtų iš televizorių ekranų. Grantas imituota užtvara. Čia atrodo, Weaverio siūstas kamuolys šiek tiek padaro žalos ir mūsų technikai. Tiesiog neįtikėtina. Toliau užribyje. Ar žinojote, kad iš Andrėjaus Urlepo komandos šturvalą perėmė Antanas Sakavickas, o Nikita Balašovas 2018 rugsėjo 29-ąją rado būdą, kaip šiame komercijos amžiuje sustabdyti reklamą? Šį sezoną kalbėjau su Antanu Sakavicku, Dzūkijos treneriu, tai jis nusiteikęs labai optimistiškai komandos direktoriumi, taip Antanu Sakavicku kalbėjau ir sakė, komanda bandys taikytis į labai aukštą 5. ar 6. vietą, netgi jo nuomone ekipa yra pajėgi tą padaryti. Nikita Balašovas dabar sustabdo greitą Alytaus Dzūkijos reklamą, greitą ataką, dabar matome to epizodo pakartojimą. Būna akimirkų, kai norisi sustabdyti ir laiką. Kendrikas Braunas rungtynių laikrodžiui tiksinti pabaigą randa netikėtą ir Dzūkijai ne visai naudingą būdą paneigti tai, kas dainuojama viename iš didžiausių Lietuvos estrados hitų. Pakimba į sorį, pakimba tarp lanko. Ginčias yra fiksuojamas, ir tuomet tai kamuolys Vilniaus Rytui. Taip, ryto kamuolys. O dabar tose pačiose rungtynėse atsukime laiką atgal ir pažiūrėkime, kaip Arnas Butkevičius pergalę prieš Dzūkiją siūlė įtvirtinti rungtynių arbitrui. Artūras Šukys nežais. Tokioje situacijoje gavęs kamuolį. Neptūno pergalė prieš SkyCop buvo pastatyta ant išties tvirtų pamatų, tačiau dirbant fizinį darbą kartais pavargsta rankos, kurio šiame epizode savo funkciją atliko ne iki galo. Taip pat Griusvicas, Gecevičius, Varanauskas ir Mindaugas Lukauskis. Čia trečias, ketvirtas Neptūno bandymas ir kamuolys niekaip neatsidūrė krepšyje. Beje, kol kas olimpinių žaidynių programoje yra tik sinchroniniai šuoliai vandenį, tačiau Gytis Masiulis ir Arūnas Mikalauskas jauni ir ambicingi, todėl nusprendė išbandyti ir sinchroninį šuolį į aukštį. Šeimininkams ir čia du pešasi, laimi trečias, tai yra SkyCop. Ir pabaigai, maestro Vaidas Čeponis Pasvalio sunkiajami žaidėjui Lensui Džeteriui serviruoja vieną desertą po kito. Šiandien turbūt žaidžia prasčiausia mančia. Na, turėtų numesti svorio, nes žinojau, kad pieno žvaigždės Pasvalyje gamina tik didelius sūrius, ne saldžius, o saldžiausi gaminiai varškės, sūreliai, jogurtai gaminami Panevėžyje. Tai tikėsime progreso šioje srityje. Džeteris prasižengė, beje, šis turliukas kol kas nėra pelnęs nei vieno taško per 14 minučių, tik du kartus metė į krepšį. Bet galbūt daug kalorijų sudegino. galbūt bus lengvesnis. Gal numetė vieną kitą kilogramą ar kelis šimtus gramų per du kelnius ir bus judresnis, veik mobilesnis. Vienas žvaigždžių Vijurkas atidarė savo taškų sąskaitą. Pražanga. Dabar numeri Džeterių, tai yra penktoji. Penktoji pražanga. Na, pelnė du taškus, užtenka šį vakarą. Sėdasi palisėti dabar Lensas Džeteris. Na taip, pailsės, turbūt šeikvoja nemažai jėgų. Astridiškai. Džeteris vienas mačo herojų, kurie Pasvalio krepšinio ekspertai siūlo į Kauno Žalgirį. Taip, nes mažas ir aštrus, kai sakė. Čia dabar jie nežiūrėti iš toli.